5G towers. I have no friends. Finally, I'm real. $2,847.99. 1 week. So. Technologijos žmonės vienija, bet tuo pačiu ir suteikia pažinimo džiaugsmą, kad skiria ir vienus nuo kitų. 21 amžiaus pradžioje ryšio įranga plito gan sparčiai, tačiau žmonės tik dar labiau suprato, kad yra vieniši, nors egzistuoja ir tokie dalykai kaip Tinderis, Grinderis, Badu, Facebookas ir kiti socialiniai tinklai. Yra daug žmonių, kurie susipažįsta ir sukuria šeimą ar ilgalaikę draugystę šių platformų dėka. Ir jūsų Noelis iš patirties gali teikti, kad yra filmavęs kelių tokių porų vestuves. Tačiau yra žmonių, kuriems tiesiog nesiseka, tiesiog nėra noro kažką gyvenime daryti. Ir šios platformos nepadeda. Šiame video aš papasakosiu viską apie monetizuotą vienišumą, ar tą trumpą liniją tarp pornografijos ir turinio kūrimo, iš kelių perspektyvų. Kaip tai veikia, kas traukia vienišus žmonės skirtis su savo pinigais, tam turiniui, kuris atrodo tu jau taip internete yra ir netgi nemokamai. Kokia yra modelių motivacija rodyti savo kūną, apie virtualias merginas ir daug daugiau. Tad pasiruoškite kavos ar arbatos, nes tai užtruks. Pradžioje pradėsiu nuo to, kad vienišius vadinti loseriais ar rėkauti išeik lauk ir nebežiūrėk tos anime susirask merginą ar dar kažkas nepadės. Daug dalykų priklauso ir nuo visuomenės bei jos taisyklių, tų žmonių lūkesčių ir to, kas juos atstumia. O naudojantis toliau rodomomis paslaugomis, moteris ir vyrai toliau izoliuojasi vienas nuo kito. Aišku, visada galima vadinti vienišius loseriais, o toliau minimos paslaugos teikiančios žmonės kurvomis ar kurviais. Tačiau šis video nėra skirta žeminti, o kalbėti apie problemą ir sprendimus, kuriuos naudoja vieniši žmonės. Socialiniai tinklai buvo smagi erdvė savo laiko, tačiau jie turėjo griežtą politiką tam tikro turinio atžvilgio. Bet vienas tinklas pakeitė žaidimo taisykles – OnlyFans. Jis savo darbą pradėjęs dar 2016-aisiais kaip galimybę turinio kuriems susidirbti ir savo kūrimo turinio, panašiai kaip ir Patreon, o masiško populiarumo susilaukė nuo 2019 metų, kai jį pradėjo lėkti rimtesnės vaizdo įrašų suaugusiems aktorės ir ne tik. OnlyFans suteikia galimybę žmogui turinčiam pinigų išsirinkti mėgstamiausią vaikiną ar merginą ir už mėnesinį mokestį nuo 5 iki 20 dolerių pamatyti to žmogaus kūną. Įvairovės ten daug, neslėpkime. Yra žmonių, kuriems moters reikia daug, kitiems moters reikia mažiau, dar kitus veža pėdos ar vyrai. Pasirinkimo išties nemaža. Ten rasime visko, patyrusių industrijos liūčių ir paprastų merginų. Taigi, kuo skiriasi tai nuo įprastos pornuchos ar tinklapio, kur merginos ar vaikinai gyvai save transliuoja prieš kameras? Iškyla ir klausimas, ką mokėti pinigus, kai visą tai jau taip galima pamatyti kitose saituose nemokamai. Norint sužinoti, kodėl žmonės moka už tokį turinį, reikia prisiminti, kodėl žmonės nustoja mokėti už tokį turinį. Kažkada labai seniai buvo grupė moksliukų, turėjusi tokią genialią mintį, kurią pasiskolino iš tokių dalykų kaip Napster. Nelegali pornucha, rodoma nemokamai, ir belenkiek reklamos ant jos. Ten jie prikūrė belenkiek puslapio. Ir aišku, porno industrija nekentė tų moksliukų. Tačiau atsirado vienas dėdė, Fabian Tillman, kuris visus tos tinklapius nusipirko, pradėdamas savo interneto pornografijos monopolį. Ta žmogelis turtėjo, o industrijos pelnai mažėjo. To pasekoje ir aktorių atlyginimai krito. Tad jie pradėjo ieškoti vietų, kur galima užsidirbti papildomai. Tada atsirado Snapchat, kuris leido sukurti specialias anketas, kurios leido žmonėms mokėti už privatų turinį. Tačiau tam tikras turinys, kaip pornografija, Snapchat vadovybei netiko, todėl aktoriams reikėjo ieškoti kitos vietos. Ir ta vieta buvo OnlyFans. Žinoma, nors yra žmonių, kurie mano, kad OnlyFans yra virtuali prostitucija, tačiau tai pilnai netitinka šio portalo, nes yra turinio kūrėjų, kurie naudoja ją kaip Patreon ir nenaudoja jokios nuogos medžiagos. Bet didžiausias kiekis turinio kūrėjų yra moteris, kurios atėjo į platformą, nes top žvaigždžių uždarbį viršė daktarų, teisininkų ir visų rimtesnių profesijų. Me having to figure things out myself, and after a long time through trial and error, I was finally able to build up my account until I was eventually making 6 figures a month. Kai kurie modeliai, rodomi ekrane, uždirba tokias sumas. Iš tos sumos OnlyFans pasiema apie 20%. 80% lieka modeliui turinio kūrėjai. Taigi, kodėl žmonės moka už tokį turinį?
nes tai suteikia ryšį. Palyginus su transliavimo puslapiais, kuriuose susirenka daug žmonių, ten net nėra privatumo iliuzijos. Ir reikia modeliui pastoviai transliuoti, norint gauti kažkokį pelną ir pasiekimą. O OnlyFans suteikia galimybę už garantuotą mėnesinį mokestį siųsti medžiagą klientui tiesiai į jo privačią anketą ir kontaktuoti su juo asmeniškai. Aš manau, kad žymiai maloniau yra žiūrėti, kai mergina ar moteris tenkina save, sakydama jūsų vardą, kuri žino, kas jūs ir ko jūs užsiemate. Prenumeruotojai taip pat už papildomą mokestį gali prašyti visokios egzotikos. Žinoma, modelis sprendžia, ar jisai nori tą daryti ar ne. Kitaip nei pornografijoje, kur dažniausiai kai kurie modeliai yra verčiami daryti tai, ko jie nenori. When you go and do porn and you pay $1,000 to get railed out for a couple hours, you are getting like a tiny, tiny percentage of the money will ever make. Whereas if you do something on so Snapchat, you are getting like 90% of the fucking money, you know? No, and they act like they don't make any money because like piracy, like now that I make my own shit. Didžiai daliai tų modelių, tokios pajamos, kurias jie gauna, keičia gyvenimą, tiesioginė prasme. I made $3,560 for my gross and my net is $2,847.99. This is all in American dollars, so I'm gonna switch over in Canadian dollars, $3,717.78 for 1 week. So, much fun, great, having a great time. Įsivaizduokite prieš tai, jūs vargote surinkti 5 gabalus mašinai, dantėms ir dar kažkam. Jūs sidedate į vieną puslapį kelias nuotraukas ir pyst, gyvenime jums dirbti nebereikia. Kalbant apie klientus, yra toks įdomus dalykas – virtualios merginos patirtis. Vaizdų X Hamsteryje ar Hube gali pasižiūrėti nemokamai, bet tai ne tas pats, nes tu moki pinigus ir matai, kur jie eina. Tai yra kaip aukso viduriukas tarp merginos ir pornografijos. Šio dalyko nevirtuali versija vadinasi eskortais. Palyginus, OnlyFans kainuoja žymiai pigiau. Ką gauna pinigus mokantis vartotojas, tai intimumas. Tik be visų tų trūkumų, kurie egzistuoja realiuose, tikruose santykiuose. Merginos ne tik tenkina save, bet ir bendrauja su klientais, įsimena jų gimtadienius. Kas jie tokie? Nes kai kurie žmonės nėra vienišiai, o šeimas turinti solidus verslininkai ar netgi darbo liaudis. Kartu šios modelės tampa draugėmis, šeimos narėmis, psichologėmis ar kažkuo panašiu, kas jūs išklauso, patiria tam tikrais gyvenimo klausimais. Yra vienas dalykas, psichologinis toksai. Kai nori kažkokio žmogaus turėti, bet negali, tai skaudina labiau nei būti tiesiog vienišam. Tarp žmonių, kuris moka pinigus ir OnlyFans modelio atsiradęs ryšys, yra kitas dalykas negu pornografija. Didžioji dalis klientų supranta, kad jie iš viso neturi jokio šanso turėti tikro kontakto su to modeliu. Tačiau, skiriant pinigus, jie jaučiasi geriau, nes paremia tą žmogų. Tai irgi kitas psichologinis dalykas. Tradicinėje pornuchoje aktoriai te buvo darbuotojai, čia jie nuo savo verslo savininkai. O savininkui žymiai įdomiau, kaip sekasi verslui, ir žymiai įdomiau, kaip į reaguoja klientai ir kaip juos labiau pamaloninti. Vienas iš dalykų vertusi pornografijos žvaigždės, kaip Mia Khalifa pereiti, tai būdama viena iš populiariausių žvaigždžių, ši moteris uždirbo tik $12,000 per visus seansus. Stardom. You were paid a grand total for all the 12 sex videos you made. You were paid a grand total of $12,000. Gal tai atrodo kaip nebloga suma, tačiau tai yra mažiau nei uždirba McDonald'o kasininkas Amerikoje. OnlyFans suteikia užsidirbti tiek pat ir netgi daugiau, nerodant nuogo kūno per mėnesį. Galiausiai aktoriai suprato, kad laikais, kai žmogelis su rageliu ar laisvų plotų gali būti ne ką prastesnis režisierius, ar pornografas ir turinys dažniausiai yra nemokamas, karštos vietos yra tos, kur vartotojai už kainą renkasi savo turinį. Jie suprato, kad atsirado galimybę griauti porno karaliaus monopolį. Supraskite, parduodama ne pornucha, o jausmas. Panašiai kaip ir kavinėje Starbucks, kuris suteikia tokį jausmą kaip antri namai ir nuojusi grįžti juos vėl ir vėl ir vėl. Ir tai leido kai kuriems OnlyFans žvaigždėms tapti milijonierėmis, kaip Lenai The Plug. Visi tinklapiai kaip Hamsteris ir Hubas aišku niekur nedings. Jie kasdien aplankomi virš 100 milijonų žmonių. Tiesiog
atsirado alternatyvų ir monopolis pamažu byra. Kai kuriuose Azijos šalyse, kuriuose yra labai daug vienišų žmonių ir dėl tam tikrų tradicijų yra daugiau vyrukų nei merginų, klesti internetinių merginų servisai, kuriuose už įvairias pinigų sumas klientai gali tiesiogiai bendrauti su merginomis, kartu su belsi PUBG ir kitus populiarius žaidimus. Kaip OnlyFans, tik šis reikalas Azijoje gyvavo žymiai ilgiau, dėl anksčiau išvystytų technologijų. Skirtumas tik tas, kad OnlyFans yra pasaulinis. Dar yra ir toks dalykas kaip Virtual Tuber arba virtualios merginos Kizuna Project Melody, kurios turi savo paskyras Twitter, YouTube ir OnlyFans platformose. Šios virtualios merginos traukia žmonės, kuriems nesiseka, nes jos neturi jokių trūkumų, vaikinų, dramų ar fizinio kūno. Taigi, neturi jokių problemų. Tiesiog fantazija atėjusi į realybę. Prieš tai tokie dalykai egzistavo tik mokslinė fantastikoje. Dabar tai realybė. Virtualios merginos ar virtualūs vaikinai taip pat veikia ir su VR. Jeigu visgi yra noras pačiupinėti ar pasižiūrėti, kaip tai atrodo virtualioje realybėje. Technologija pašalina visus tarpininkus ir realius vyrus, moteris. Ir galbūt kažkada po 10-20 metų atsiras technologija, kuri veiks su dirbtiniu intelektu ir galbūt pakeis tikrą dalyką. Na, kol kas dar nėra aišku. Tie modeliai, kurie rodo savo kūną OnlyFans ir kitose platformose, jie gali susidurti su tam tikromis socialinėmis bėdomis. Nes yra toks dalykas su internetu, kad viskas, kas į jį įdėta, sunkiai dingsta. Privacy, which I did because I'm one Google search away. Yeah. And those images you cannot expunge. You have no right, even though it is deeply personal to you, you have no right to remove them from anybody's view around the world. Ir dažniausiai bandymas pašalinti tik pakelia susidomėjimą ir plitimą. O mažų miestelių modeliams nėra lengva socialinė situacija, nes žodis plinta greitai. Taip pat dar viskas priklauso nuo to, kaip modelio šeima toleruoja veiklą. Tiesa. Nors tos nuotraukos ir vaizdo failai yra užmokamos sienos, tačiau kartais įvyksta visokie nulaužimai, kurių metu visa medžiaga pasklinda po internetą, taip dar labiau sukeliant sunkumo modeliams. Be problemų nelieka ir klientai, kurių santykiai realybėje netobulėja ir jie neišmoksta, kaip bendrauti su realiais žmonėmis. Dar vienas dalykas yra tai, kad kai kurie iš tų žmonių, kurie perka paslaugas, jaučia nerimą ar gėdą dėl to, kad perka tas paslaugas ir norėtų nustoti, tačiau nežino, kaip. Tai visą tai pabaigti. Vienišumas yra problema, taip. Tačiau jo vien technologijomis užkamšyti nepavyks. Yra dalykų, kurių žmonėms reikia labiau nei pinigų, labiau nei sekso, labiau nei dėmesio, labiau nei turtų. Tai ryšio vieni su kitais. Judėti tą linkmę nėra lengva, bet 1000 kilometrų žygis prasideda nuo pirmojo žingsnio. O ryšio užmezgimas yra vienas iš svarbesnių dalykų žmonių santykiuose. Ar smagu, kad žmonės turi būdų, kaip užsidirbti internete? Aš manau, kad taip. Ar smagu, kad žmonės gali kurti savo mėgstamą pornografiją? Aš irgi sakau, kad taip. Ar Noelis susikurs savo OnlyFans? Nežinau, čia galbūt laiko klausimas. Tiesiog nemanau, kad kažkam patinka vyrukai, kurie atrodo kaip vampyrai pabėgę iš konclagerio, bet čia tik mano nuomonė. Nežinau, gal kam ir patiks. Na, o jeigu jums patinka mano kuriamas turinys, visada galite paspausti laiką, prenumeruoti, pasidalinti. O jeigu labai patinka, tai ir numesti kelis euriukus į Patreon platformą. Tad ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo aš, Noelis.